Vieninteliai mūsų minčių palydovai tebuvo paukščių čiulbesys, žiogų svirpimas ir medžių aromatas. Niekada dar taip keistai nesijaučiau. Atrodė, kad visi išoriniai faktai turėjo sugniuždyti mano dvasią, o iš tikrųjų, pirmą kartą tokioje didingoje gamtos tyloje, šalia žmogaus, kuriame jaučiau nepaprastą jėgą ir tyrumą, atradau kitą, man dar nežinomą, širdies gyvenimą. Pasijutau šios begalinės visatos, kurioje judėjau, kvėpavau, dalele. Ir man pasirodė, kad išnyko bet koks skirtumas tarp manęs, saulės, spindinčio vandens ir ošiančių medžių. Kad kiekvienas esame tos simfonijos, apie kurią kalbėjo daugelis, atskira nata. Tarsi ėmiau suprasti daiktų prasmę, kur visos revoliucijos, atskirų žmonių kova, kunkuliuojančios ištisų tautų aistros, visi karai ir siaubingos stichijos, viskas skatino žmoniją tobulėti, bendroje veikloje siekti lygybės ir brolybės, harmonijos ir grožio, kur naujo gyvenimo laisvė turi sudaryti žmogui galimybę visą, kas geriausia, atiduoti kitų geroviai, o mainais gauti tai, kas reikalinga jam tobulėti ir individualiai laimei. Man rodėsi, kad iki šios dienos aš ir negyvenau, kad tik šiandien pajutau tikrąjį ryšį su visais žmonėmis, pažįstamais ir nepažįstamais, tolimais ir artimais, o spręsdamas klausimą, ką reiškia svetimas, savas, kas svetimas, kas savas, naujai įvertinau gyvenimą.